Nykstančios šiandienos ribos – nauja šiuolaikinio meno paroda. Lūžio karta, kelionių lagaminai, vaikystės žaislai ar Putino grimasa ekrane. Sakysite, per daug padrikų detalių? Deja, atsakymo, kaip jie sujungti, gali tekti ieškoti pačiam. Jis pataiko į, nu, tarsi su adata, reiškia, tokį tiesiai smegenis. Dainius Liškevičius ir jo nykstanti riba tarp lankytojo ir įžanginės parodos kalbos. Jos tiesiog nėra. Visų pirma, yra pasakojimas, kuriame herojus keliauja po Europą ir renka jam vairius daiktus. Ir po to, besiruošdamas parodai, studijoje pradeda išvelgti ryšį tarp visai atskirų daiktų. Prisimena jų istoriją radimo, vietas, laikmetį, situaciją ir pradeda jungti į grupės. Iškoti atsakymų. Gyvenime mes labai materialiam pasaulyje gyvenam tokiam gana įprastam ir pro įvairiausius daiktus vaikštam dažnai. Ir kiekvienas turi kažkokius savo radinių ir vat radęs. Man tokia kaip asmeninė žmogaus galbūt nuomonė, būtent iš tų rastų daiktų sukurti kažkokį gyvenimą, kurio faktiškai jau nėra. Tai, ką mes randam, to jau iš esmės, aš manau, kad to jau nėra. Ir va čia yra ta nykstanti riba. Tarp to, kam mes esam dabar, ir tarp to, kas mus supo kažkada. Gal dabar yra tokia mada, kad šiuolaikinis menas bando šokiruoti, dažnai imti viską per nuogumo prizmę, dažnai yra paliesta politika, tarkim, mes matėm ir Putiną čia, televizoriai ten pradžioje vieną darbą. Tai jo, yra to šokiravimo tokio, bet aš manyčiau, kad čia būtent šitas autoris gal tokį švelnesnį turi požiūrį, globalesnį požiūrį ir tokį žaismingą požiūrį. Nes ir tie darbai tokie, ir tas, aš kaip supratau tą kaip biliardo stalą, ar tarkim pasaulio gaublis, toks žaidžia daug spalvų. Stereotipų laužimas, žiūrovo provokacija, kraštutinumai – tokie stiprios semantikos žodžiai dažnai taikomi Dainiaus Liškevičiaus kūrybai. Skulptūrą studijavęs menininkas, priskiriamas Lūžio kartai, visuomeniai geriausiai žinomas kaip performansų, instaliacijų kūrėjas. O mums gal teko tai išgyventi, tiesiog tą politinės situacijos kaitą. Kartu keitėsi ir visa kultūrinė struktūra, situacija. Tiesiog tai tenka išgyventi kai kam, o kažkas tai aprašo. Jis nieko nelaužo, jis tiesiog kalba pasaulinę kalbą. Ir tuomis ir įdomus. Ir aš manau, net ir Hongkongo jis puikiai supras. Ir kaip nors Kanados šiaurėje jis puikiai galėtų pasikalbėti su kokio eskimo. 2015 metais menininkas atstovavo Lietuvai Venecijos bienalėje su projektu Muziejus, jungiant į tris sovietmečio dešimtmečius. Tuomet Dainiaus Liškevičiaus vardas dažnai šmežavo ne tik lietuvių, bet ir užsienio žiniasklaidoje. Menininko braižą išduoda socialinių reiškinių, visuomenės kritika bei ironija. Gimęs Kaune, tačiau daug metų Vilniuje gyvenantis menininkas parodą surengė savo gimtajame mieste. Kokį Kauną menininkas mato šiandien? Šios dienos, kad ir Laisvės alėjos kitimas irgi, ar jinai svetimėja man, bet jinai keičiasi ir tuo būdu kažkaip tolsta. Tai grindinys, pavyzdžiui, kuris dabar kinta mūsų akise, tai nežinau, kas pasakė, pavyzdžiui, kad grindinys yra tarsi miesto dvasia. Bet kokia emocija yra gerai, jeigu jinai kyla. Bet kokia, kaip ir apskritai žmogaus, kiekviena emocija yra gerai. Pyktis gerai, džiaugsmas gerai, laimė gerai, liūdesys gerai, nes jeigu nėra su kuo palyginti, mes apskritai negalime jo atpažinti. Gerai įsižiūrėti ne tik į gerai pažįstamus daiktus, bet ir į save. Ir sulaukti vidinio atsako.